Kai ištinka sunkumai, privalome įveikti savo egoizmą, įveikti dalinius interesus ir siekti bendro gėrio, sakoma popiežiaus Pranciškaus kalboje raštu įteiktoje Malio vyskupams jų vizito atlymina proga. Popiežius taip pat pabrėžia religijų dialogo, tolerancijos ir darnaus sambuvio ugdymo svarbą. Dar neseniai Malyje buvo labai neramu, viešpatavo smurtas. Šalies krikščionys yra pašaukti liudyti savo tikėjimą, ugdydami santarvę ir taiką. Popiežiaus kalboje nemažai dėmesio skiriama ir šeimos tematikai, ypač skyrybų ir poligamijos problemoms.